Tai svarbi žinia keturkojų šeimininkams iš visos Lietuvos. Vienintelė Lietuvoje veterinarijos klinikų tinklo 8 drambliai referentinė veterinarijos ligoninė laukia jūsų atvykstant. Čia pirmaujantis veterinarijos gydytojai. Plačiausia ligų diagnostika, chirurgija, gyvūnų hospitalizacija ir reabilitacija sutelkti po vienu stogu. 8 dramblių referentinė veterinarijos ligoninė Vilniuje. Pagalba kasdien visą parą. Išgydysime net ir dramblio dydžio negalavimą. 8drambliai.lt. Nauji Magnes baldai vasaros atostogų proga. Kodėl gi ne? Vyksta galingas vasaros išpardavimas Magnes balduose. Net 30% nuolaida visiems baldams esantiems sandėlyje. Laukime Magnes baldų salonuose arba magnesbaldai.lt. Šį mėnesį gintarinės vaistinės mažų kainų lentynoje vaistai. Lioton 1000, kurio viename grame kelio yra